esam kalbėję, tu pasakoji apie Livoniją, bet tai buvo labai toks ilgas, monumentalus paaiškinimas, kaip ten su jais yra, su tais latviais ir prakeiktais estais, bet kai išsprūdo tavo praėjusį kartą apie bolševikų įvykdytą Talino polimą, tai atsirado pas mus tokių, kurie norėtų tai išgirsti labiau, daugiau apie tai, ir tiesąkant, aš vienas iš juos. Puikiai. Tai va, tai pradėti reikia vis tik nuo to, kas yra Estija, kas yra Talinas tuo laikotarpiu trečiame dešimtmetyje, sakykime. Ne. Tai iš visų Baltijos šalių geriausiai pasiruošę buvo visokiais požiūriais be jokios abejonės Estija. Mhm. Todėl, kad jų nepriklausomybės kovos praktiškai vyko ne Estijos teritorijoje, jie tai Latvijoje kariavo, tai ten kažkur tai reiškia jau dabartinės Rusijos teritorijoje. Kitaip sakant, žmonės buvo, na, jų ta kariuomenė, galima sakyti, vyresnė už pačią Estiją yra, ne, kažkur tai jie kaip pradėjo formuoti tokias provokiškas tas formuotės, tai jos ten taip ir vystėsi, ten aišku keitėsi, žinai, daugas, bet taip iš esmės. Ir Estai turėjo palyginus neblogą kariuomenę ir su gera ginkluotė. Mhm. Tai buvo tokia stiprioji grandis. Nes mes galvojom, kad Lietuva stiprio grandis. Jokių būdų Lietuva buvo silpnoji grandis, todėl, kad mes turėjom dar tą konfliktą su Lenkija, ko jie neturėjo. Mm. Ir dėl to Latvijos ten anksčiau pripažinta buvo tarptautinės bendruomenės, nes neturėjo problemų. Tai kitaip sakant, ten kaip ir išoriškai viskas labai gerai. Bet realiai pasižiūrėjus, tai Estija yra stipriai urbanizuota teritorija, lyginant su kitom Baltijos šalim. Ir ten yra na, sovietų Rusijai labai svarbios politiškai arba karinių požiūrių vietos. Plius tai buvo su Suomija labiausiai raštingos imperijos. Jo, žemės. Jo. Nu, ta prasme, žemės yra didžiai svarbios. Jeigu su visom salom, tai iš esmės visa gynyba to, sakykime, Peterburgo arba Petrogrado, kaip jisai tuo metu vadinasi, Leningrado, jis pasivadins tik tai vėliau. Mhm. Tai iškia, šito miesto gynyba tiesiog priklausė nuo jūros ir jam buvo didelis pavojus, kad atplauks kokie nors kapitalistai, kaip jie sako, žinai, išsilaipins desantas ten, kur aš mokiausi ir įvystės mokykloje, apie kokios strėlinios, žinai, ir nužygios, kiek ten kilometrų, žinai, per porą dienų ir pasieks. Ir nelabai tu ten apsiginsi, ten tos mininės sistemos, jau jos buvo tuo metu vis tiek kažkiek dar jų buvo, bet ten jų būklė buvo tragiška ir šiaip tas sovietų Rusija, jinai taip silpnai atrodė. Tai jam buvo toks tiesioginis pavojus, o to tarpu, reiškia, jeigu ta Estija pavyktų jiems kokiu nors būdu paimti, tai jie turėtų galimybę tada gintis per visą praktiškai Suomijos įlankos ilgį, žinai. Tai čia yra didelis dalykas, ten tada galima aktyvuoti Rusijos imperijos, ten tas visas baterijas ir kitus dalykus, kurios buvo pastatyta, kur suinvestuoti didžiuliai pinigai ir tos sistemos, jos iš dalies buvo veiksmingos pirmo pasaulinio karo metu. Nu, ta prasme, iš karinios pusės žiūrint, Estija, sovietų Rusija atrodė labai skanus kastis. Dabar kita ypatybė yra svarbi, kad jeigu iki 23 metų ta sovietų Rusija ten kariavo tai Vidurinėje Azijoje, tai ten baiginėjosi tie pilietiniai karai ten 21 metai kažkur tai buvo, reiškia, tai buvo toks laikas, kada jinai ten turėjo tiesiog ten kažkaip tai susitvarkyti, bet po to, reiškia, čia valdžios pasikeitimai tokie vyksta, Leninas jau darosi neveiksnus 23 metais ir ten tada vyksta Trockio kova su Stalinu iš esmės, žinai. Tai va, ir ten natūralu, kad yra noro parodyti kokį nors gerą rezultatą toje kovoje, parodyti save kaip lyderį ir taip toliau. Na ir tuo pačiu metu dar atsiranda vienas svarbus dalykas, aš nesu ekspertas, bet iš esmės pradeda normaliai veikti kominternas. Mhm. Nes po tų visų pilietinių Rusijos karų, ten dar ilgą laiką, ne šiaip kominterno idėja, jinai net ne iš Rusijos vadovaujama buvo. Dabar jau susiformuoja tokia tradicija, kad kominterno vadas yra Rusija ir jinai yra tas organizatorius. Nu ir tas kominternas, tai yra visų šalių tie komunistai, ir, reiškia, jie kaip tai yra sutelkiami tokius tinklus, arba atstatomi tie tinklai, nes jie ir anksčiau tokie buvo. Ir tokiu būdu ta naujoji organizacija, jinai dabar jau sudaro tam tikrą ir idėjinį, ir organizacinį pagrindą kokiam tai veiklom. Dabar reikia pasakyti, kad bolševizmas,